Kartais man atrodo, kad tave tūla. Aš pats susigalvoju. Iš tikrųjų tavęs nė nebuvo. Susikūriau iš oro, vandens, dumblių, žiežirbos ir negarsiaus krumėjimo už Vilniaus kalvų. Arba esu tau dėkingas, kad tik vieną savaitę mūdu gyvenom kartu. Kad toji savaitė atstojo man, žinoma tik man, ilgus metus. Juk dar tada, jei vos pasibaigus, aš su siaubu suvokiau, kad tavęs tūla. Man stiks ilgai, gal net visą likusį gyvenimą, net genapus gyvenimo, kur šiandien taip smalsiai ir godžiai vis labiau krypsta mūsų laikinųjų akys. Taip ir atsitiko. Lik šiol man sunku to patikėti. Esi vis dėlto neišgalvota ir nepramanyta. Turiu tikrų įrodymų savo pačiam. Yra keli trumpučiai laiškai. Koklio nuolaužai iš tavo senojo būsto. Galiausiai tavo brolio darytą nuotrauką. Beveik visas tavo veidas šešėlyje. Viena kitos atsainiai užmestos kojos gėlėtomis kelnėmis. Prietema. Tai gerai tave pažinoja žmogus galėtų patvirtinti. Taip, čia ji, tūla. Neretai manima ir pasivaidena, kad tu dar gyva. Tai pasivertusi sparnuota chimera ant namo stogo. Jauna senamiesčio katė ar vikrų driežą Vilnelės krante. O kartais dar atrodo, kad seki mane iš paskos. Bet vos atsigrįžiu, pranyksti. Girčiu ne tavo alsavimą, žingsnius, juoką. Atrodo pasivysi ir įlysi mūdų į kiemą ar tarpų vartę parūkyti. Bet ne, atsigręžęs išvystu, tik nustelbusi svetimą veidą. Kas jums? Antai, tu, tūla, sfinkso galva, ilga riesta uodega, stovi ant frontono viršaus, juk tu ten. Ilgiau paspoksojus užverstą galvą, sfinksas ima ir krūsteli. Pirmučiausia uodega, paskui prasiveria nasrai. Nereikia tiek siurbti, sakau savo, tiek siurbti. Kad net juoda flegmatiška varna pilkom pasparnėm nutubusi ant dengtojo tiltelio turėklo, pasirodytų esanti tūla. O, žinau, tu tik nusijuoktum, trumpai, liūdnai, gal piktai. Tu vis dar tebesijuoki mano drumstoji atmintyje, juk tau visuomet buvo svetima ir patetika, ir visa žinystė. Užrašyti sapnai tik vertė abejoti menkiausią realybę. Man rodos, tu visuomet viskuo abejoji. Labiausiai aišku, pati savimi. Visa žinystė tau irgi buvo svetima. Kartą menų tu manęs paklausai. Ar žinai, kas yra ten, kur baigėsi Polocko gatvė? Aš susigūžiau, netgi truputėlį pašiurpau. Bet tu prisispyrusi žvelgi į akis. Sakyk. Kas? O, atsakiau, na žinoma, miškas, kas daugiau dar nesmarkiai papurtytų galvą. Tokio galvos krestelėjimo aš bene labiausiai ir pasigendu šiandien. Ten tik rūkas ir dangus, daugiau nieko. Aš jau buvau ten. Netikiu.